apie tave. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Šiandien kalbėsime tema, ar turi būti psichologiškai sveikas, kad padėtum išspręsti problemas kitam. Ir čia iškyla įvairūs klausimai. Pavyzdžiui, ar šituo klausimu tinka posakis aklas aklą veda? Arba ar kito nelaimė geriau suprastas, kuris irgi patyrė skančių, ar laimingasis? Kodėl nesveikas žmogus yra motyvuotas padėti? Tačiau ar tartis, kaip uždirbti pinigų su tuo, kuris nuolat bankrutuoja? Ar dažniau du nelaimingi žmonės vienas kitą pakelia, padeda viens kitam, ar visgi kartu nuskęsta? Ir su jumis kalba psichologai Genovaitė Petronienė ir Andrius Jančiauskas. Labą dieną. Tai manau, kad šita tema tikrai svarbi yra, nes atsirado labai daug gurų dabar, kurie yra labai tobuli. Ir Facebook'e rodo, kokie jie tobuli, ir atrodo, kad va šitie žmonės mums gali padėti, nes štai kokie jie ištobulėja. Kita vertus, taip pat yra ir kitokių gelbėtojų, kurie kaip tik sako, štai aš gėriau, bet pakilau, štai aš išsiskyriau tris kartus, bet dabar suprantu, ko nebekartoti. Vienu žodžiu, abi dvi strategijos šiais laikais naudojamos, žmonės žiūri ir į tuos ir į anuos, vieniam patinka tie, kurie tobuli ir tiek. Be jokio šešėlio, kitiem patinka, kad jie išlipė iš bedų. Taigi, kaip čia reikėtų daryti, kaip čia žiūrėti. Ir aš šitoj laidoje laikinai ginsiu poziciją, kad vis dėlto visai neblogai, kaip pats esi patyręs kančių. Ir pagrindinė mano mintis yra tokia, kurią išsakęs yra ir Marcelis Prustas, kad tau gali būti ir tas blogai, ir anas blogai, kaip jisai pats buvo toksai visas ir hipochondrikas, ir santykių ir timų neturėjo, ir taip toliau, bet daug kas mėgo su juo bendrauti, ir daug kas labai, na, kaip sakyt, atsigaudavo jo draugijoje šito garsaus rašytojo, ir jo idėja, kaip jis tai paaiškino, kodėl tai vyksta, jis sakė, jeigu visas širdimėsi nusiteikęs įsigilinti kito žmogaus rūpešių, empatiškai jį įsijausti, jo nuotaiką, į jo gyvenimą ir tau netrukdo nei pavydas, nei tu jo ten idealizuoji. Vienu žodžiu, tiesiog tu visą širdimi įeini, tai tu jam nepaprastai tuo padedi. Ir tau netrukdo joks tavo nesveikumas būtent šitam veiksmui atlikti ir negali trukdyti. Mhm. O šiandien stojusi į priešingą pusę ir remiuosi šiuo metu psichologų labai mėgstama metafora, tai yra ta nuotraukėlė, kurią mes visi sutinkame, jeigu skrendame lėktuvu, kur yra nupiešta mama ir šalia jos nupieštas vaikas ir parodyta, kad nelaimės atveju deguonės kaukė, atsiprašau, mama visų pirma turi uždėti savo, o tik paskui rūpintis vaiku. Ir remiuosi tą idėją, kad visų pirma žmogus turi pasirūpinti savimi ir tik tada jisai galbūt turės pakankamai energijos, kad galėtų pasirūpinti ir kitų žmogumi. Na, matai, tai ką tu turi omeny pasirūpinti? Mama vaikų gal ten ilgai turės rūpintis, tai aišku, kad jai reikia. Bet, sakysime, jeigu tu savo draugą, reiškia, pakonsultuoti, padėti jam, pabūti su juo tą vakarą, tai tu gali būti visai nukriošęs būti, bet jeigu tu tam vakarui, tu 2 valandom turi jėgų ir per tas 2 valandas jį įsijausi, tai gal jam to ir užteks, gal jam nereikia, kad tu jį neštum ant savo pečių visą mėnesį. Aišku, visą mėnesį tu nugrusi, gal jau po 2 dienų nugrusi, bet kartais nedaug reikiagi. Ir vat aš labai dažnai savo praktikoje ir sutinku klientus, kurie turi tą problemą, kad jie patys ant savo kojų nestovi, o dar būrė aplinkinių bando nešti. Ir man atrodo, kad va čia yra didžiulė problema, kai žmonės turi per didelį norą įtikti kitiems, patikti kitiems ir dažnai nebejaučia savo vidinių poreikių. Ir iš tokio noro, kaip sakant, kad jų nepaliktų, iš tokio noro, kad kiti jais būtų patenkinti, jie stengiasi net nejausdami to, kad vidinis rezervuaras kūro jau senai yra tuščias. Na, bet aš vėl grįšiu prie to, kad mes nekalbame apie tai, kad tuos žmonės išnešti. Tas padėti gali būti toksai tiesiog paskaičiuoti. Vat aš galiu padėti 2 valandas žmogui, valandą galiu, jeigu prastai jaučiuosi, bet galiu tą valandą iširdės. O paskui, jeigu aš esu protingas žmogus, tai aš sakau, klausyk, ne, va, daugiau negaliu, aš tau dabar galėsiu po 2 dienų vėl valandą skirti ir nes jau vėl turėsiu jėgų, tai čia kalba apie tai. Nes aš nesmatrėjau tokią savo situaciją ligoninėje, žinai, kai žmogus ateina ir visi aplinkiniai labai dažnai jaučia, jeigu žmogus yra šiek tiek stipresnis ir didesnis resursas negu jie, tada dažnai žmonės net kiek šiek tiek skeriai supuolant jo, padėk man. Ir ta diena ateina žmogus ir matosi kelias dienas šilės neišsimegojęs, nes namuose vyksta krizė. Žmona nusprendė palikti juos, jisai lieka su 2 mažais vaikais.
ir jaučiasi, kad jis ateina ir visiškai jėgų nebeturi. Ir staiga jam su pykčiu taip nuskamba toksai garsus klausimas, ar aš turiu teisę pagaliau niekam nepadėti, nes jau man pačiam trūksta jėgų. Ir gerai. Atrodo taip, čia, žinai, jį nori pakalbinti tik tais kelias minutės, bet net tom kelių minučių nesinori, ypatingai jeigu viduje esi suirzęs ir jau norėtum, kad kažkas kitas prieitų ir tave apsikabintų ir skaitų, bet, ei, kaip tu laikais. Tu pati atsakė, kad jie kaip skeriai supuola ir iš pradžių sunaudoja šio ne kelias minutės, bet gal tą kiekybės klausimą palikimo pabandykim per kitą pusę pažvelgti. Man atrodo, kad jeigu pats esi nesveikas arba buvai nesveikas, turėjai problemų, tu daug geriau supranti kitą negu tas, va, toks, kuriam nu, sekasi, būna tokie žmonės gimė su marškinėlis, arba šeima jų normali, nieko ten blogo nevyko. Ir dabar tu jam pasakai. Na, bet tarkim, vyko blogo, bet ne taip jau daug. Aha. Nes dažniau tai būna. Ar ne? Vyko blogo ar ne taip daug, arba vyko visai kitokio blogo, negu pas tave blogio vyko. Ir dabar tu jam pasakai, kaip tu kažko bijėjai, dėl kažko ten nerimauji, kažkoks įsitempęs ir žiūri. Ir sako, nu, kokie keistigi žmonės būna. Jis jam gaila tavęs, bet jis tikrai negali įeiti tavo kailį. Sako, nu, žinai, aš to niekad nejaučiau ir mano aplinkoje niekas to nejauti. Tai ta prasme, vėlgi tas nesveikas, o kuo daugiau tavo nesveikumas, kuo didesnė įvairovė, kuo daugiau esi problemų, traumų, visokių patyręs įvairiais gyvenimo, nuo visokių partnerių nukentėjęs, visokių klaidų padaręs, tai tuo tu geriau supranti kitą žmogų. Tiesiog o supratimas jau savaime yra pagalba. Tu gali sakyti, okei, jo, ten būna taip ir taip, o žinau, žmonės va taip ir taip išlipa. Jau vien dėl to tu gali padėti. Nesvarbu, ar tu turi ten daug energijos ar neturi, ar tu ten valandą jam atreikia ar ne valandą. Žiūrėk, net anoniminių alkoholikų grupės yra pats veikiausias jų gydymo metodas. Jie supranta vieni kitus. Jie nesako alkoholikai, sako ir psichologas, va tas, kuris negėrė, nu nėra jam ko veikti su mumis, jisai mūsų nesupranta tiesiog išgiliai. Tai tikrai yra dalis tavo pusės, su kuria aš sutinku, žinai, ir dabar jaučiu, kad norėčiau staiga peršokti ir pasakoti, kaip vat ligoniniai ribinių būsenų skyriuje, vasaros ligoniniai, kur aš dirbu, kad irgi pas mumis vienas iš pagrindinių gydymo elementų yra ta pacientų pagalba vieni kitiems. Bet iš kitos pusės, žinai, galvoju, kad vat ir šiandien buvo pas mane atėjusi klientė, kuri man lygiai taip pat sakė, kad vat sako, šio tarp sezonio, šio kalėdų didžiausia, sako, man buvo iš tikrųjų pasiekimas, kad sako, mes nukeliaujame su sesė kartu į kavinę, aš toje kavinėje sutinkam sesės kažkokį draugą, jie pradeda smagiai leisti laiką, plepėti, ir sako, pirmą kartą aš leidau savo paklausti savo klausimą, ar aš noriu būti čianais, nes visą laiką galvodavau, kad kadangi yra sesė, su sesė retai bendraujam, tai aš visą turiu ir pasistengti, jai padėti, ją palaikyti, nes sesė šiek tiek sunkiau negu man. Bet aš, sako, pirmą kartą paklausiu savęs, o ar aš noriu čianais būti? Ir man atrodo, yra labai didelė dalis žmonių, kurie nepaklausia savęs, ko jie norėtų, ir nepaklausia, ar aš norėčiau padėti. Na, aš neprieštarauju tam, kad jie turėtų paklausti, bet aš prieštarauju tam, kad jeigu esi labai sveikas ir nepatyręs bėdų, kad tu tiesiog neturi motyvacijos padėti paprasčiausiai. Sveiki žmonės, kai neturi motyvacijos padėti. Ne taip smarkiai jam gaila, nes visada jau labiausiai gaila tokio žmogaus, kuris panašus tave, tai yra įrodė altruizmo tyrimuose psichologai, kad jeigu tu, tarkime, na, tu nukentėjai, nežinau, nuo viršininkų ir matai, kad kitas žmogelis irgi jį ten viršininkai visaip kankina. Tai tai aišku, kad tu jam visą širdį norėsi pakloti, nes tu tikrai žinai, kaip reiškia tą jausti. O jeigu jisai tenai skenčia visai nuo kitko, nežinau, dėl to, kad ten jo kokia uošvienė bloga, o tavo uošvienė nebloga visai, tai nu, kažkaip tada netaip jauti. Tai tą turiu omeny, kad taip, motyvacija didesnė. Sunku nuginčyti, kad o iš tikrųjų bendros patyrė. Patirtis tikrai suvienyje žmonės, ar ne? Nes na, iš tikrųjų mes irgi savo artimoje aplinkoje turėjome skirybas, kad vienas draugas išsiskyrė su savo žmona ir iš tikrųjų daugiausia kažkaip palaikymo jisai vis dėlto sulaukė iš to žmogaus, kuris jau buvo perėjęs skirybas ir jis sakė, ei, aš suprantu, kas vyksta su tavimi. Ir jie atrado labai daug bendro, nes tikrai buvo daug dalykų, kuriuos norėjo apkalbėti ir kurio būdu suprato, ką patiria. Ir kita vertus, aš dar galvoju, vat, kokie žmonės iš viso labiausiai padeda kitiems. Aš tai sakyčiau, aišku, tie, kurie atjaučia, tie, kurie bėdų turėja, bet taip pat padeda ir tėviški, ir motiniškos. Reiškia, žmonės, kurie nu, tiesiog mėgsta kitą globoti, kitą padėti, ir jie visai nebūtinai yra labai sveiki žmonės. Mhm. Kartais jie va, tikrai tų savo poreikių nepaiso, kartais jie tenais galbūt per daug visagaliais tame padėjime jaučiasi, nu maža ką, kartais jie iš
vis nelabai save pažįsta, bet jie tiesiog nori tau gero, jie tave gelbės, jie tau kažką tai paaiškins, ką jau gali, jie tau kažką suorganizuos. Ir tai yra fantastika. Tai yra fantastika, kad jie tai padaro, kai kiti tiesiog, na, gal ten ir žino, bet nesistengia. Tiesiog nesuka galvos. Galėtų, va, čia ypač psichologų pasaulyje žiūriu, kai visi dirbam tais padėjėjais, tai kai jau kas nors laisvalaikį dar ką nors paprašo, tai galvoja, nu, eikit jūs jau, kiek galima, reiškia. O va tas motiniškas, tėviškas žmogus, jisai, nu, kodėl, jisai visada, jis ir naktį prabūdęs, jis tavo telefonu dar ką nors padės. Taip, bet man atrodo, kad čia mes ir susidurėm, kad yra tam tikras būvis globos ir pagalbos, kuris neaugina kitą žmogaus, o laiko jį kaip tik tokį, kaip regresuojantį, nebrestantį. Tai man atrodo, kad tam tikri pagalbininkai, jie dažnai padeda norėdami prisirišti tuos žmonės ir patys pasamoningai to net nesuprasdami, kad kas tai per pagalbos rūšis. Na, bet jeigu jie nespėja prisirišti, jeigu čia yra vienkartinė kokia, žiūrėk, tada laimė būdų. Šitas laimė, nes rado gerą dušę, kuri ten viską metė, surado, padėjo, pagodė, o šitas pasijuto stipresnis, kad, o, šaunuolis, aš dar ne visiškai sugrūvęs, aš va kitam padėjau. Nes juk ir sako, ir tas pas Franklis sako, kad vienas iš didžiausių būdų pačiam pasveikti, susiras, kam dar pagelbėti. Tada tu vien nuo to, kad tu kitam gelbsi, tu jau tarsi ir savo pagelbėsi ir pasijausi, kad tu kažką gali, kad tavo gyvenimas turi prasmę, tu save pasimaitini. Tai ką žiūrėjau, prie ko aš vedu, kad tie nesveikieji tos prasmės turi gana daug, o kai yra noras, tai atsiranda ir priemonių. Nesvarbu, kad tu gal kažko neišsprendėjai, kažko nežinai, svarbu, kad tu labai nori padėti. Ir tas jau yra labai didžiulis kitam žmogui energijos toksai pamaitinimas, energija. Nes man atrodo, vienas iš sudėtingų kampų šitoje temoje, kai mes nagrinėjom, tai apskritai yra suprasti, kas yra tas sveikas žmogus. Ne, psichologiškai sveikas. Nes man dažnai atrodo, kad tas sveikas žmogus yra toksai neegzistuojantis fenomenas, kur atrodo visi kalbavo, jeigu būtų sveikas, tai elgtųsi taip. Bet iš tikrųjų, kad visi mes turim tam tikrų psichologinių nesveikumų, turbūt ne visų mūsų nesveikumai nuveda iki, tarkim, psichiatrinės ligoninės lygio, ar ne, kai mums sunku adaptuoti šitoje visuomenėje. Tai aš sutinku, jeigu tokie besiadaptavčių žmonių nesveikumai, tai dauguma žmonių nesveiki, bet jie vis tiek stengiasi padėti. Bet jeigu žiūrėčiau iš tokios jau ligoninės perspektyvos, tai dažnai tenai sutinku žmonės, kuriems tikrai šiuo metu gyvenimas yra krizėje, jie neteko savo psichinės sveikatos. Ir jeigu tavo gyvenimas yra krizėje, labai svarbi dalis yra tos energijos resursus susirinkti iš aplinkos ir sutelkti vis dėlto į save. Nes nebereikalo psichika taip veikia, kad tuo metu, kai žmogus išgyvena kažką labai sudėtingo, iš tikrųjų jis tampa labai egocentriškas ir labiau susitelkęs į save. Čia jau yra natūralus, man atrodo, psichikos mechanizmas. Taip, va šitoj vietoj aš tam sutinku taip iš tikrųjų. Jeigu žmogus yra ypač nelaimingas, jisai jau turi ir turi susitelkti save ir dažniausiai jis yra, ir yra susitelkęs į save ir jisai dažniausiai būna egocentriškas. Na va kaip sako, kad kartais iš senų žmonių, kai kurių ten tos sako, ai pasiguošiau mamai, bet kad sako, jinai daugiau užpanikuos tenais ar daugiau susinervuos, negu kad padės. Nu tikrai, jeigu žmogui jau ten vos tie nerviukai besilaiko ant siūlo galo, tai nu kuris tau padės, jis jau per savo prizmę pradės žiūrėti, arba jis sunervins, kad tu čia kažką tai dar jį kankini, arba jisai tiesiog į tave neįsigilins ten, ką nors jau primityviai tau padės aiškinti, tave barti. Tai sutinku, tokie skausme esantys žmogus domisi tik savimi. Ir kartais būna, kad iš viso, va, kaip tie du sutoktiniai, ta baisus reiškia tą etiketę, kad jeigu miršta vaikas, dažnai išsiskiria. Mhm. Vienas vienaip kenčia, kitas kitaip ir vienas kito nebegirdi. Tai va čia dideli skausmai jie padaro žmogų nepadedančių. Mhm. Taip, ir dažnai, aišku, tokia situacija ir dar ir kaltina vienas kitą. Bet aš galvoju dar iš kitos pusės, ką labai dažnai patiriu ligoniai, kad atrodo, ligoninė atvykęs žmogus iš tikrųjų pasijunta šiek tiek geriau, bet galiausiai grįžta į aplinką, kuri yra pripratusi iš jo reikalauti, kuri jam kelia lūkesčius neadekvačius jo psichinėms galimybėms, dėl to, kad jo sveikata jau yra silpnesnė, ir jisai tada jaučiasi kaip toksai krabas, kuris bando išlipti iš kibiro, bet kiti krabai kimba už jo, to net nepastebėdami ir tempia jiems žemyn, kad dažnai žmonės ir yra tokioje aplinkoje, kur pagalba kitiems, tai reiškia, kad aš išvaistysiu energiją, kitiem nepadėsiu, bet ir pats neišlipsiu iš to kibiro, nes aplink mane daug tokių tempiančių žemyn. Ne, tai gal toksai ir neturėtų padėti. Bet galvoju, taip, iš tikrųjų čia labai giniau, kad nesveikasis yra toksai geresnis, malonesnis, bet iš tikrųjų, jeigu atvirkščiai pagalvoti, tai aš manau, na, labai yra prastai, kai žmogus turi tą pačią problemą kaip tu.
tarkim, kokia nors moteriškė narciziška, visi vyrai keulės. Ir jinai klausia draugės, tai kaip jai čia su dabar šituo keulė gyventi ar skirtis, ir jinai turi tą pačią problemą, jinai sakys, taip, tu verta princo, čia tikrai vien keulės. Ir žmonės, žmonės labai gali vienas kitą pagilinti, sustinka kokie du paranojikai, vienas kitą nuteikia dar labiau prieš reiškia žmonės, ar kokie du mazochistai dar labiau jie tenais nusivertina ir sako, taip, aš vargau ir mane mušė ir tave mušė ir čia taip turi būti. Na tai va tokie atvejai, tai labai liūdni, kai problema sutampa būtent. Nes tada, va būtent, tada jau gaunas tas aklas aklą veda. Geriau, kai problemos truputėlį jos, va, ne tame. Žmogus tiesiog muštas, arba geriausia, kai išspręsta. Pas tave buvo problema, bet jau dabar yra išspręsta. Tada tu geriausias pagalbininkas. Tu supranti skonį, tu padedi. O jeigu jinai dabar riebita tavo problema, tai ojojoj, tai bėk nuo to, kad pagelbėtojo, nes jisai tave sužlugdys. Nes vat, aš tada grįžtu jau į kitą pusę, į tavo pusę, kad iš tikrųjų ligoniai nuolatos susiduriu su tuo, kad vienas iš pagrindinių žmonių sveikimo būdų yra vis dėlto pagalba kitam žmogui. Ir atrodo, kad žmogus, kad ir koks silpnas bebūtų, kad vos jisai pavelka save ir yra labai jo situacija sudėtinga, bet padėjęs kitam, kiekvienas žmogus toks stipresnis pasijaučia, toks galingesnis, kad po truputėlį jisai sveiksta. Ir labai gerai tas yra ištyrinėta iš tikrųjų su depresyviais pacientais, nes manome, kad depresijos vienas iš požymių iš tikrųjų yra perdėtas susikoncentravimas į save, matymas tik tai savęs ir sukimas į savo mintise. Ir depresiški pacientai, kai pradeda užsimti su kitais depresiškais pacientais, jų depresija natūraliai mažėja. Yra faktiškai du pagrindiniai tokie būdai. Tai vienas priėmimas kito sudėtingumo ir antras pagalba pamatyti, kad tose sudėtingose situacijoje kažkaip kitokių kampų, kitaip galima vertinti visą tai. Ir kai tie depresiški pacientai padeda kitam pamatyti, kad kitaip galima vertinti tą situaciją, pas juos pačius lygiai ta patis pokytis vyksta, jie savo situaciją pradeda kitų kampų matyti. Bet kita vertus, va dabar paimam tokius du depresiškus. Labai labai daug tekia girdėti, kad vienam depresiškui staiga pasirodo, kad kito depresiško problema mažesnė. Pavyzdžiui, jauna moteris depresiška ir vyresnė. Ir ta vyresnė sako, ką tu čia vaikeli iš viso, viskas pas tave gerai, aš tavo metų buvau laiminga, čia ne depresija, čia tinginystė. Vat man, va, čia senatvė, lygos, čia bėdos, vienišumas. Bet čia, man atrodo, jau nuvertinimas, žinai, į nuvertinimą net ir sveikas žmogus reaguoja skaudžiai. Na taip, bet tas žmogus, kuris yra nelaimingas, jisai linkęs, aš net iš kolegų psichologų esu girdėjus, sako, vat aš ateinu, man ten visiškai šeima griūna, dar kažką ir atėjo, sako, man štai ta klientė ir kažką tai vos ne tai kaip jai nagas nulūžo dejuoja. Nu tai sako, toks pyktis pakilo. Tai supranti, aš noriu į ką lenkiu, kad tikrai nelaimingas žmogus kartais jisai yra linkęs padėti tik tiek pat nelaimingam. O jeigu visi kiti laimingesni, tai tfu jam tos truputį laimingesnių žmonių nedidelės problemėlės, taip sakant, nors tiem aniem tos problemėlės visai normalios ir visai svarbios. Bet pats laikas padaryti reklaminę pertraukėlę. Apie tave. Taigi, grįžtame į žinių radijo eterį, šiandien kalbame apie tai, ar vienas nesveikas gali padėti kitam nesveikam. Ir, žinai, va, pakalbėkim kažkaip tai, o tau, Andriau, ar kokie žmonės labiau yra padėję, sveiki ar nesveiki? Aš sakiau, kad sunku spręsti dėl to sveikas ar nesveikas, nes jaučiu, nes kiekvienam savo drauge natūraliai atrašiau ten psichologinių kažkokių tai sunkumų, bet manau, kad daugiau yra man padėję sveiki žmonės. O, kaip įdomu. Jaučiu, kad daugiau man yra padėję žmonės, kurie patys tiesiog turi tokio pertekliaus energijos, kurie patys, man atrodo, kad dauguma žmonių, kurie mane supa, iš tikrųjų gyvena tokiame pertekliuje, kurį nusprendžia, kur padėti, arba pagalbai kitiems žmonėms, arba geresniai savo karjerui, arba kažkokį didesnės gerovės susikūrime. Ir aš tikiu, kad mes esame tiek sveiki, kiek tas tinklas, kuris mūsų supa. Kad dažnai, iš tikrųjų, jeigu apsidarytume aplinkui save, pamatytume, kiek sveiki tie žmonės aplink mūsų, tiek ir mes esam sveiki. O, žinai, vat mano patirtis yra kitokia. Kokia? Taip, profesionalai, pavyzdžiui, kurie man padėjo, va, kolegos psichologai, tai be abejo, bent jau tuo metu, kai padėdavo, tai jie atrodė gana sveiki arba sveikai elgėsi. Tai taip, iš tokių žmonių gavau daug palaikymo. Bet tokiam labai asmeniniam gyvenimą, tai aš, nu, vos nesakyčiau, didžiausias mano padėjėjas, šalia kurio aš labai atsiskleidžiau ir pradėjau taip kalbėti, labiau suprasti save, nes tokia labai uždarabau. Tai buvo kaip tik žmogus daug už mane silpnesnis. Ir būtent tai, kad jis buvo silpnesnis, bet buvo labai geras man. Ir ilgą laiką geras. Ir tas va būtent jo gerumas, tai kad jis na, klausėsi, kažkaip tai vertino mane, nors pats tai vos ten ant kojų laikėsi.
Tai man tiek jėgų suteikė, taip aš atsiskleidžiau, taip save kažkaip tai radau. Tai, nu, at, būtent ta patirtis ir yra, kad nebūtinai turi būti sveikas. Ir moksliniai tyrimai iš tikrųjų rodo, kad dažnai tas keliaujantis laimingas žmogus, jisai net nepastebėjęs progos padėti. Dažnai žmogus, kuris keliauja šiek tiek liūdnesnis, jisai yra labiau pastabus ir apdairus aplinkai ir jis labiau pastebės, kad va kažkur gali padėti. Nes manoma, kad čia yra jau kiekvieno kūne įsirašęs būdas, kad va padėjęs, aš pakelsiu ir savo suvertę, pats pasijusiu geriau, pats būsiu tvirtesnis. Tai dažnai žmonės netgi ir ieško šito būdo. Tyrimai taip pat rodo, kad šiaip altruistiškesni yra laimingiai žmonės. Empatiškesni yra tie, ne, na, kaip sakyti, skausmų patyrę, jie labiau atjaučia, bet kažką daryti dėl tavęs taip, tas, kuris laimingas, tas ir mes patys ko gero geresni esam tada, kai esam laimingesni. Tai vat ko gero įdomiai tas klausimas mūsų iškeltas yra vos ne, kad ir. Mhm. Ir laimingas labai gerai. Ir tas, kuris daug kančios matės, irgi labai gerai. Tai gal blogai būtų toks kažkoks vidutinis, kaip muilas, gal tas mažiausiai man padeda. Man sunkiausiai yra žmonėms, kurie turėjo labai daug kančios ir su jie nekaip nepavyko susitvarkyti, nes iš tikrųjų jie visiškai neturi resurso padėti. Tie taip, tai čia tie patys nelaimingiausi, tuos užrašome, ar ne? Bet iš mano praktikos ligoniniai tikrai daugiausiai kitiems pacientams padeda žmonės, kurie patys praėjo sunkų kelią ir su daug dalykų susitvarkė. Kurie susitvarkė. Nes dažnai jie supranta, kad tas susitvarkymas nėra toksai lengvas ir nesimėto ten pigiais patarimais, kai daryk tu tą arba daryk aną. Jie dažniausiai tiesiog yra tokiam palaikime ir gal net tokiam pažadė, kad žinai, iš to įmanoma pajudėti. Tiesiog bus sunkus, ilgas kelias ir reikės daug pastangų. Bet žinai, man ateina galva dar viena mintis, kaip yra su tais nesveikai žmonėm arba problemų turinčiai žmonėm. Dažnai jų ir charakteris nebūna toks jau auksinis, jeigu jie daug vargų turi. Tai vėlgi, kiek aš esu susidūrus ir pati ir girdžiu klientus kalbant, kad būtent va tokie žmonės, tie sudėtingi žmonės, tai jie, taip, jie padeda, bet bendraut su jais nemalonu. Jie gali būti arogantiški tuo metu, kai tau padeda, jie gali, jų nuotaikai iš vis gali būti bloga ir ta jų pagalba tau per gerklį išeis. Nu, pavyzdžiui, apie gydytojus kartais girdžiu tokius, kad o, ten koks žinomas chirurgas, nu taip, labai gerai padarė operaciją, bet prieš tai pažemino 10 kartų, po to dar velnio pasiuntė. Na, tai vėlgi tas, kai kartais noris kažkaip tai tokio harmoningesnio žmogaus, net ir su gal su mažesne pagalba, na, gal aišku, chirurgo atveju nesvarbu jau, koks jisai tenais, bet dar ir tas aspektas yra. O kad manai apie tą idėją, kad tarsi dabar čia žmonės susvetimėja, labai individualistai, mažiau padeda vieni kitiems, ar tai labiau žingsnis į sveikatą, ar kaip tik nuo sveikatos? Ar jie, nu taip, tas dabar individualizmas, daug, nes man atrodo, kad labai gyva ta idėja, kad ei, išmok pasirūpinti savimi. Čia yra individualizmo idėja, ar ne? Kad išmok pasirūpinti savimi ir tarsi tau lengviau bus gyventi ir gal ir kitiem bus su tavim lengviau gyventi. Aš manau, kad čia labai neblogai viskas vyksta, kai visur pilna profesionalų. Mhm. Taip, bet jeigu dabar taip, bet mes tada daromės priklausomi lygiai taip pat, kaip mes negalėtume gyventi be benzino, negalėtume be interneto, nebegalėtume ir be profesionalų. Va dabar palik, atimk iš visų psichologus, iš tų, kurie prie jų prijunkia. Tai jie tokie truputėlį bus kaip be rankų, tada jau nebebus kaip, nes jie neįpratė to gauti ir aplinkiniai jam neįpratė to duoti. Tai aš manau, čia toksai prabanga mūsų silpina kažkiek. Tai. Mhm. Mes patys galėtume padėti vieni kitiems ir galėtume paprašyti tos pagalbos ir visai neblogai vyktų. Taip, bet aš galvoju, kad man atrodo, kad labai sudėtinga yra iš tikrųjų paimti, va, tai va, išmokti mylėti save be kito žmogaus. Man atrodo, iš tikrųjų išmokti mylėti save mus padeda tada, kai mes patiriame kito žmogaus meilį. Ir taip, iš vienos pusės gali tai būti ir psichologas, ar ne, su kurio patiriame, kad va, kitas žmogus gali mus mylėti. Nes man atrodo, kad nėra kito būdo, kur paimti ir staiga aš paimsiu išmoksiu mylėti save. Na, matai, psichologas yra toksai, kaip galima pasakyti, sveikumo surogatas. Mes matome tik jo sveikąją pusę ir tik jo sveikąjį elgesį ir jisai tai privalo daryti, tai įeina į jo profesiją. Nu, va, toksai kaip sveikumo robotas. Reiškia, ir jisai su mumis labai gražiai elgesi, harmoningai, išklausančiai, suprantančiai. Ir tas mums be galo padeda. Tas mums be galo padeda. Ir dar plius supranta, taip tarsi būtų visą tą nesveikumą ant savo kailio praėjęs. O jeigu iš tikro praėjo, tai dar geriau tada, jeigu ne knygose paskaitė. Arba ne iš kitų žmonių susirinko patirties, tai sutinku, va čia vėl apie tai, kad sveikumas padeda visgi. Mm-hmm. Taip,
Tik tai tiek, kad man atrodo, kad svarbi dalis, kad šiais laikais mes visuomeniai to sveikumo galime nusipirkti iš šalies, kad nebereikia tik tais tam uždaram rate, kuriame esame to sveikumo gauti. Ir iki tam tikro sveikumo laipsnio mus gali užauginti mūsų tėvai, bet toliau mes jau galim užaugti patys tik tai su kitų žmonių pagalba. Taip aš suprantu. Žinoma, bet pavyzdžiui, tu pagalvok, dabar yra daugybė žmonių, kurie sako, ai ne, tu eik pas psichologą, jis geriau išmano šitas problemas. Aš čia nesuprantu, nelysiu į tavo ten kokią draugę skundžią. Esi vyru, kad nei su mama nesutarė, tas vyras nuo to atsižegnoja, sako, ne, čia sudėtinga. Ir yra žmonių, kurie jaučiasi, va būtent, neįgalus, nesugebantis, o galbūt ir nelabai sveiki, arba neturintis tų teigiamų jėgų, ir jie neskuba padėti kitam ir bereikalo. Nes kaip va, tie tavo pacientai, arba kaip Franklis sako, tai iš tikrųjų reikia bandyti padėti, net jeigu pats jautiesi visiškai nesveikas. Reikia tiesiog kaip prūstas vatsiulė. Tiesiog visa širdim trumpam, visai nereikia ten susiaukoti pusvalandžiui. Paprasčiausiai pusvalandžiui atidėti save į šalį ir įsijausti kitą žmogų. Vat pasakyti, nu vat išgirsiu jį, susidomėsiu, kaip jis gyvena, ką jis jaučia, kai ko jam reikia išgirsiu, kokie jie poreikiai nepatenkinti. Čiagi paprasta, čia nereikia didelių žinių ar didelius klausimus būti išsprendus. Reikia tik tai va, padėti save į šalį, trupučiuką. Aš tikiu tą idėją, kad duodančio turtai nemažėja, bet mano akimis tik tais tuo atveju nemažėja, jeigu mūsų ta duodama energija iš tikrųjų panaudojama, kad kitas auktų. Nes yra didelis kiekis žmonių, kurie iš tikrųjų tą duodamą energiją nudrenuoja, kaip kad priklausomi, tarkim, žmonės, kaip kad sunkiai sergantys žmonės ir nesistengiantis pasveikti žmonės. Taip kad man atrodo svarbu pasirinkti, kam duoti, o kam vis dėlto neduoti. Taigi, siūlau, kaip galint daugiau iš kitų žmonių gauti ir taip pat kuo daugiau kitiems žmonėm duoti, ar jie tokie sveiki ir harmoningi, ar jie nesveiki. Ir baigiame mūsų šitą laidą ir susitiksime kitą penktadienį. Viso gero. Šį ir kitus radijo įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt. Viso gero. Apie tave.